Kauno pedofilijos byloje mergaitės tvirkinimų įtariamas Andrius Ūsas bus teisiamas ne Vilniuje ar Kaune, o Panevėžyje. Vilniaus apygardos vyriausiojo prokuroro pavaduotojo Brunono Maciulevičiaus teigimu, perduodant bylą teismui reikia atsižvelgti, kad ji tirta Vilniaus apygardos prokuratūroje, o proceso dalyvių skundai nagrinėti Vilniaus miesto pirmajame apylinkės teisme. Siekiant išvengti kalbų dėl teismo šališkumo, apeliacinio teismo prašyta bylą perduoti ne Vilniaus apygardoje veikiančiam teismui. Pagrindinis motyvas, kodėl ne Kauno, yra tas, kad vienas iš procese dalyvaujančių asmenų yra mergaitės įstatyminė atstovė, yra Kauno apygardos teismo teisėja. Jeigu būtų Kauno apygardos teismuose, bet kuriame iš Kauno apygardos apylinkių teismų nagrinėjama šita byla, ją tektų skųsti Kauno apygardos teismui, kuriame dirba minėta teisėja. Kedžio sesuo Neringa Venskienė teigia, kad byla apskritai negalėjo būti perduota teismui. Prokuratūra nelaukia nei mūsų skundo dėl ikiteisminio tyrimo papildymų, nei mūsų skundų dėl nutraukimo bylos dėl mergaitės seksualinio prievartavimo. Tai pirmiausia, turi būti išspręsti tie dalykai, o tik tada byla keliauti į teismą. Aš tai manau, kad čia yra procesinis pažeidimas. Prokuroras Maciulevičius neturėjo teisės siųsti bylos teismui neišsprendęs tų prašymų ir nesulaukęs, kol jie įsiteisės. Apeliacinio teismo nutartis pedofilijos bylą perduoti teismui Panevėžyje neskundžiama. Vakar Neringa Venskienė apklausta Kauno apskrities policijos komisariate. Ji liudijo byloje dėl Laimutės Stankūnaitės galimo poveikio dukrai. Kedžio sesuo esą patvirtino girdėjus iš brolio dukters, kad jos motina Laimutė Stankūnaitė liepė tylėti dėl pedofilijos skandalo. Byla tyrinti Kauno policija dar sprendžia, ar pateikti įtarimus mergaitės motinai. Martas Kalendra, Remigijus Pakėnas, LNK žinios, Vilnius.